Sveiki atvykę į Atėnų oro uostą. Taip gražiai dainuoja tose buzukiuose, reikia mokintis. Kaip kokiam kurorte. Ačiū Dievui Kšištofui. Šiandien mums padėjo. Sabonis, yes, very famous. Man pačiam surprizas buvo šiandien, pasakė treneriai gydytojai, kad tu žaisi. Ko pasižymė Atėnai? Šunim. Sveiki atvykę Atėnus. Beveik 5 milijonų gyventojų miestą. Krepšininkai žaidė, ar žaidžiantis Atėnuose būtų pirmasis, turbūt pralaužęs ledus. Artūras Karnišovas Olimpijakose žaidė. Tada Macijauskas, Šeibutis Olimpijakose. Tada Atėnuose Robertas Javtokas, Ramūnas Šiškauskas, kurie beje tapo Eurolygos čempionais 2007 metais, kai Atėnus įvyko finalinis ketvirtis. Klausyka, tu už Panathinaikos ar už Olimpijakos esi irgi? Graikijos krepšinio lygos finalus televizijai rodyti kainuoja apie 4 milijonus eurų. Bent 2007 metais tiek buvo. Nebalgai, ne? Tai praktiškai Žalgirio, Lietuvos ryto biudžetai mažesni. Gal susijungiam su kokia Latvija, aš nežinau. Tada bus lengviau išlaikyti tos superklubus. Toks krepšinis. O kaip ta nauja sistema dabar, kai dvi varžybas reikia žaisti? Nu, nėra lengva, aišku. Nes išvyko jis į 4-5 dienas, tai nėra paprasta. O kiekvienas varžybos žaidi, kad, kad nėra kur jau, taip sakyti, nėra kur trauktis. Sveikinimai su pergalė. Dėkui, dėkui. Tai koks jausmas va, šokdinti Rimuką prie trajako ir po to probėgt pro jį. Tai kad jis mane šokdino šiandien. Nu ir tu jį šokdinai, gerai, paskui jis tave apibėginėjai. Bet aš neįmečiau nieko, jis matai, jisai šiandien motoriuką pritaisęs geriau buvo negu aš. Bet keletą kartų Šarūną labai gerai palikai odegoj, jis netoks įdrus? Ne, netaip žiūriu į tą dalyką. Svarbu, kad apsiginti, kad aš kūnėmės tau, judrus, ne judrus. Aš bandysiu centruoti. Tai spiktas, vedlys. Ok, Čau, amigo mio. Kom estai? Sveikas, gyvas. Tu to bene? Tu to bene? Tu to bene, man tai tu to bene. Parli italiano? Non parli... Parle franze, parle italiano. Nu ką, bėgamės. Jo. Tik pasakyk, ar labai sunku sėdėti ant suoliuko, kai va tokios varžybos. Norėjusi išbėgti tuot kam nors, biškį taip, biškį vieną smūgį, bet pagalvoju ranką skaudę, kur aš duosiu. Jo, iš tikrųjų tai labai nelygiai žaidėm, nes naidam būna 10 taškų į priekį ir taip pat atmekam tos 10 taškų staigiai. Atrodo, kad ir kontroliuojam tas sunkinės, bet iš tikrųjų tai niekada ir nekontroliuojam. O manau, kad ir vis tiek yra play-offai, yra žmonėm linksmiausia žiūrėti šitą dalyką. Tai tokios sunkinėm ir fanam, ir mūsų, sakykime, ir visos Europos prie televizorių yra fainai, nes manau, žmonės vis tiek laukia daugiausiai play-offų ir finalinio ketvirto. Bet Lietuvoje, žinok, nerodė šitų varžybų tiesiog. A, brolis sakė, matė per kažkokius tai rusus ar per kažką. Reikia rusus žiūrėti, dabar rusai kontroliuoja viską. Mūsiškai juk nieko nerodo, o rusai, matai, jie visus grajus rodo. Supratau. Kaip tu šiaip sekasi graikiai? Gal tu kaip kalbom gabus įvaldėjau kalbą? Bet kažkaip va norėčiau mokintis, gal jeigu pasiliksiu kitais metais. Jeigu pasiliksiu kitais metais, gal reikės mokinti. Nes labai muzika graikų gera, tai reikės mokinti žodžius, jie taip tenai tuose buzukiuose savo gerai dainuoja, žinai, o sėdžiu. O tu pašokti nenuveini? Jo, sėdžiu, tai ką, žinai, sen sirtakį reikia, žinai, tai kojas pamėtyti. Ne, o taip gražiai dainuoja tuose buzukiuose, reikia mokinti, žinai, paskui su hebra bus galima padainuoti, žinai, išvenčiant kam. Belgrade, matai, kad gavom į kailį. Ten fanai kažkokie pasiosti buklingi, ar kas ten buvo? Ne, nu ten sunku žaisti, bet ten iš tikrųjų spūdinga buvo ta tokia minė, 20, kokia, ten 2000, kiek sakė tenai. Ir jie bet veik tas pats, kaip pas jūs čia arena, irgi apie 20. Jo, iš tikrųjų.
kaip, nežinau, mums kaip tai ten žūtbūt reikėjo laimėti, tai mes tokie kažkokie atsiplaidavę, nuvažiavom labai jau ir gimtadienis mano buvo, tai kažkaip neišėjo tenai susikaupti rimtiem dalykam, o daugiau nerimtiem dalykam laiko palikti teko. Tai ką, pailsėk ir ketvirtadienį. Ketvirtadienį reikės. Rimuką, reikia dabar jos nukalko, brolis dar negyvas, tai reikia kažkaip jos. Ačiū Dievui Kšištofui, šiandien mums padėjo ir tikrai labai buvo visiems pakilimų, ne tai kad nuotaiko, tai kad mano psichologiškai visi buvo geriau užsivedę. Ir Kšištofo sugrįžimas taip pavadinamas. Ir stengiamės tikrai, nes nebuvo ką pravęs, nes reikėjo būtinai žiūrėti laimės. Jo, kairį rangą tai pakelė, vis griūna nugarą, žinai, tai. Nieko, aš jam pats užsiusiu, sugydysiu tą ranką, jeigu laimėsim prieš patinėt naikos, aš jam viską sugydysiu pats. Masažas darysiu visokis ir kompresus dėliosiu ryto vakarą. Taip. You know, maybe I'm Panathinaikos, but I like, you know, the good players from the other teams. Aš dar noriu žaisti iki 40. O, geras. Man pasu tavo fiziniais domenėmis, tai žinai. Tik tai nesulūžtų niekas. Tu, pabelti ten kažkur reikia, ne? Vieną. Darykit duris. Flemą uždarimą. Mums reikia kovot. Žiūrėkite namų Lietuvos, va ten visų. Žiauriai. Keliaujam labai daug, labai mažai tenka net pačioj sienoj būti. Kiekvienas varžybos taip gaunasi. Su ko nors, ne, išeini, iš ko nors susiemi. Tai galva, tai kelis lūžta, tai. O kai jis finalinės yra nuskambėjo, tai žiauriai greitai minėti iš aikštelės. Ne, tai aišku, nesinori kvailai gaut ką nors iš kokią nors monetą į galvą. Tai moneta dar nieko, čia ir plytas pas jos kraidą. Nu, tikėkimės, kad mes to negausim. Man pačiam surprizas buvo šiandien, pasakė treneriai gydytojai, kad tu žaisi. Aš ne vienos treniruotės neturėjau su komanda, žinai. Aš sakau, nu, aš pasiruošęs padėt, bet nežinau, ne kaip jie ruošėsi, nieko, tik tai individualiai treniravausi, žinai. Buvo minus 16 jau, tai gerai pasivijom, žinai, bet aš jau galvojau, mirsiu aikštelį, jau nebuvo kvapų. My best friend is Olympiakos, but every night we drink beer together and we never fight for Olympiakos and Panathinaikos, never. Čia jau nenorim grįžti, todėl kai čia lembački. Būtų lei tik tai skrenda moneta man šiandien. Ne, per minutės, per draugėlę, ne, ten prilaistė jau. Su euro, žinai, euro nukryto. Galvoju, pasiemi? Ne, galvoju. Pakelt, bet žiūriu, daug žiūriu, žinai, žmonių nebūtų, būčiau pakelęs. Su Jonu Kazlausku neteko bendrauti, jis šiandien tribūnose sėdėjo. Ne. Graikijos rinktinės treneris Jonas Kazlauskas. I prefer to have a Greek coach, because, you know, it's a Greek spirit, but maybe it's better. With him. We will see that. Okay. Kovosim, ne? Prieš Joną Kazlauską. Aišku, gaila, bet žinai, prieš savus kovot, bet vis tiek, nu, reikia. Na, aš tai gerai, tai. Gerai. Va tavo optuvimus. O, bravo. Čia naujas numeriukas. Šiškauskas. Kas kitas pravers NBA duris? Mūnai, gal tu pravers NBA duris, Ramūnai, važiuok į NBA. Gerai. Šiam kartai tiek. Viso, iki kito. Video, foto, blogas, nežinau. Šiaip, kas yra tas blogas? Kas sugalvoja tą blogą? Kažką nesąmonė.